kaip žinėm ir lietai, bet ZFLKL čempionatas tęsiasi ir šį vakarą sveikinamės su jumis iš Pasvalio, iš pieno žvaigždžių arenos, kurią matote dabar savo ekrano siekim. Na, matysim, kuo į tai atsakys Pasvalio pieno žvaigždės, kurčias iki galo pats, tačiau čia be pražangos prieš jie apsigina aikštelės šeimininkai. Watsonas iš tolimojo nuotolio atakuoja krepšintojas. Šia vienas pats, kučias mitas, sudėtingas jo, metimas tikslo nepasiekė, tačiau ta šiandien visada buvo ketvirtoji, man nepražanga. Pražangų limitas išnaudotas, kučias mitas. Meta kamuolį ties tritaškio linijos, stovėsim Žygimantui Skučui ir šis penava. Ir čia klysta. Klysta Uteniškė, o čia bus gražu ir grūda. Kamuolys. Kas čia visiška lygybė, penava. Ačiū krepčiai, metamas kamuolys Pranešui ir Pranešas iš pakrepčio atlieka. Nes tas Sederevičių kitoje aikštelės pusėje nepataikė. Pasvalio vienas žvaigždės. Ivanas Pranešos grūda kamuolį iš trečio. Vienas žvaigždžių atstovai, tačiau iššūkio taisyklė nepasinaudoja. Birehausas Pasvalio pieno žvaigždžių treneris, o čia Evaldas Šaulys. Šiandieną kol kas sunkiai klostosi jam rungtynės. Artisartė iš tolimo nuotolio atakuoja krepšys. Uteniškiai Ryanas Taylor'as. Išmuša kamuolį ir atiduoda jį varžovams tiesiai į rankas. Dar viena klaida, kurią paverčia trimis taškais. Dėl to pavyksta pelnyti uteniškiams. Skirtumas tarp komandų Uteni iki 5 taškų. Čia 2 sekundės ir spės atlikti metimą Taylor'as. Ir čia taškai įskaityti. Uteniškio atakas, šis metas pats atakuoja krepšį ir tą daro sėkmingai. Dirba Pasvalio pieno žvaigždžių puolimas. Žakas ir toliau nesiskiria su kamuoliu, atlieka sudėtingą metimą, jį pataiko. Dar labiau Taylor'as. Ir dar viena. Utenos Uniclub'as nuo Juventus klaida Ryanas Taylor'as. Šį kartą praranda kamuolį ir iš viršaus metimą. Zdarevičius. Ir tikslus tolimas metimas. Komanda Evaldas Šaulys įspėja atlikti metimą. O vėliau kamuolį puolime. Atsikovoja Utenos Uniclub'as nuo Juventus ir galiausiai skučia. Pieno žvaigždės. Išsikovoja antrąjį šansą ir rezultatyviai atakė rūšis. Čia paskutinis arčiau krepšio Blėjų Aivį ir šis iš pakrepšio. Kažkų. Dvi minutės įdėkė šis tik ketvirtajame šių rungtynių kelyje. Pranešas. Variau mažina. Mažina tempą. Nors Uniclub'as nuo Juventus. Jiems skubėti nėra kur ir Ryanas. Ir panašu, kad galime fiksuoti galutinį šių rungtynių rezultatą. Marius Valinskas dar išmeta kamuolį ir 85-75 toks.